Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Jiezno kraštas atsikraustys gyventi skulptorius Zigmas Buterlevičius, nu ir jis organizavo šitą idėją. Jis pats dažnai dalyvauja ir Lenkijoje, ir Lietuvoje pleneruose. Nu ir nutarė čia surinkti žmonės ledo skulptūrom. Dalyvavo mes 6 dalyviai, 2 profesionalai skulptoriai ir mėgėjai tokie. Gana gražus darbeliai, oras nelabai pasisekė. Lietinga diena, ledas tirpo, nu bet manyčiau pavyko. Nu, žmonės labai susidomėjo, tai buvo pirmas kartas šitam krašte ir aplamai, nežinau, gal srity šitoj. Žmonės važiavo, masiškai važiavo, sustodavo, apžiūrėdavo ir vėl išvažiuodavo, taip kad jų labai daug buvo. Ir labai, nu, įspūdį padarė, manyčiau. O ateityje ir bandysite rengti dar tokius plenerus? Nu, ateityje seniūnas, mūsų pagalbininkas, tas, kuris čia suorganizavo tą ledą, jau jis turi numatęs, kad tipo monolitinius ledus netgi išlėt paruoštų mums. Tai manau, kad ateityje irgi tas bus. Ir plus dar planuoja kažką galbūt netgi iš granito daryti kažkokias amžinas skulptūras. Nu, žmonės ėjo per dieną, žiūrėjo, sprendė, vakare buvo apdovanojimai, matomai pasiteisino, visiems patiko. Čia matom tikriausiai delfinuką, toliau matom angelą, tada Vytautą didįjį, tada matom gitarą buvo išdrožta, krėslą. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.